vaikais susitikti visada yra geras emocijas. Niekada negali žinoti, gal tai bus mūsų kiti komandos draugai ar kiti riterių geriausi žaidėjai ar kapitonai. Tai svarbu perduoti tą patirtį, kokią patiems yra tekę sukaupti, ir visada smagu iš jų išgirsti jų klausimus ir pasižiūrėti, kaip jiems sekasi. Nemanau, kad teko būti tokiuose susitikimuose. Mes tik matydavom, kai treniruojasi vyresnė, tai mums jau tas būdavo labai, labai didelį įspūdį palikdavo. Tikrai norėčiau, kad tuo metu mums būtų tokie susitikimai ir išklausyti, kaip žaidėjai, ką ir valgydavo, ką veikdavo, manau, tai būtų mums atnešę didelę naudą. Tikrai labai patiko, įdomu yra sužinoti, kaip žaidėjai gyvena, ką valgo, kaip maitinasi, kiek treniruočių dieną turi, ką veikia šiaip laisvalaikiu, kaip jie pateko iki riterių, kaip prieš tai jiems sekėsi, kur anksčiau žaidė. Man tiesiog patinka sužinot, kaip žaidėjai maitinasi, vat, ar jie leidžia savo kartais pavalgyti kažkur ten McDonald'e, kokią pizzą, burgerį, dar kažką, ar labiau kažkaip griežtai tenai prisižiūri save. Mūsų kartos vaikai gal buvo dar labiau drovus ir tikrai dabartiniai vaikai, manau, yra drąsesni, negu mes tada būdavome.